Taip viskas ilgai tęstis nebegali. Jokių čia stebuklų nėra. Tikrai kompromisų paieškota normaliai. Štai čia antrasis Jaguar žingsnis į vidutinių sedanų rinką. Pirmas žingsnis buvo toksai grinai ant supuvusio banano žievės, nes jie išleido X-Type'ą, kuris iš tikrųjų buvo tiesiog žiauriai brangus Ford Mondeo, su tais pačiais varikliais, su ta pačia komponuote, su viskuo tuo pačiu, tik tai daugiau medžio ir daugiau odos. Antras žingsnis jau yra varomas galu, turi Jaguar variklius, turi visiškai naują siluetą. Ir pats laikas išsiaiškinti, ar antras žingsnis yra stiprus ir tvirtas. Kas jau kas, bet apie sportinės linijas dizaineris Ianas Kalomas tikrai žino nemažai. Jisai darė dizainus nuo Ford Pumos iki Aston Martin DB9, taip pat X-Type Universalą, naują XF'ą, naują F-Type'ą, naują F-Pace'ą. Žodžiu, tikrai daug džiagų pribraižė ir labai gražiai jam pavyko. X-E turi labai trumpą iškišą. Ilga variklio dangtį, duris irgi didžiulės ir tada pradedi suprasti, kad čia yra taigi kompaktinis sedanas, taip viskas ilgai tęstis nebegali ir jau galinės durelės labai mažos, stogo linija labai greitai leidžiasi, trumpa bagažinė ir užpakaliukas su tokiu vat, užrėtimu. Tai tikrai labai sportiškai iš silueto atrodo, bet yra tam tikrų išlygų. Pirmiausiai nuo tokių linijų tikrai nukentėjo bagažinė, nebūkime naivus, jinai labai yra trumpa. Atrodo, kad viskas tvarkoja, tačiau grindis yra nelygios, čia su tokiu slenkščiu, čia iš viso yra kažkoks metalas matosi, tai įlysti nėra sunku į bagažinę, ar jinai užsidarytų, aš nesu tikras. Daugiausia kompromisų reikėjo ieškoti čia gale. Čia netgi sėdynės yra padarytos plonesnės, kad tilptų. Jos taip pat yra šiek tiek įdubusios, kad tik tai kuo daugiau suteikti vietos. Netgi galvoms yra palikti tokie specialūs išgaubimai stoge. Tai tikrai kompromisų paieškota normaliai, bet ar tas atsipirko? Atrodo, kad aš galiu sėdėti tikrai normaliai. Mano sėdynė nureguliuota vidutinio svorio, vidutinio ūgio žmogui, bet kai reikia susikryžiuoti kojas, tai labai gaila, kad šiandien ryte jogos nedariau ir šiek tiek tą padaryti sunku. Bet tikrai niekas čia nesėdės susikryžiavęs kojas ir tikiuosi nepirksite šito automobilio norėdami čia vežti vaikus, nes vietos čia tikrai yra mažai. Priekyje absoliučiai kita tema, čia jau sėdžiu tikrai labai patogiai, labai sportiškai, jaučiuosi toks tiesiog apgaubtas kokone tokiam, nes lango linija gana aukštai ir jinai labai labai plati. Čia eina toksai aliumininis apvadas su Jaguar logotipu per vidurį. Iš tikrųjų, su niekuo nesulyginamas salono dizainas, viskas atrodo nauja, bet per 5 metus net neatrodo, kad labai būtų pasenę. Labiausiai greičiausiai čia pasitarnauja šitam štai tokia pavarų svirtis, kuri išlenda kaip ratukas ir taip sukinėjasi. Greičiausiai pats baisiausias Jaguar vairuotojų košmaras yra, kad kažkurį rytą šitas nepakils ir kelionė neprasidės, bet kiek girdėjau, tai yra gana patikimi dalykai, todėl nereikėtų to sapnuoti savo baisiausiuose sapnuose. Prieš 5 metus Jaguar pradėjo ieškoti kompromiso tarp didžiulių mygtukų, kuriuos galėčiau paspausti net su žiemine pirštine ir liečiamo ekrano. Vienas iš tokių kompromisų, pavyzdžiui, kai noriu nusistatyti, kad pūstų orą ir į veidą, ir į stiklą, ir į kojas, paspaudžiu čia, bet turiu viską pasirinkti ekrane liečiant ir šitas klavišas tik iškviečia tokią ekrano komandą. Tuo tarpu visi kiti klavišai turi indikacinę lemputę ir aš žinau, kada kas yra įjungta ir nereikia žiūrėti į ekraną. Nesakau, kad nepatogu, bet sprendimas išties įdomus. Ai, tiksliai. Vandens buteliukai. Čia telpa vandens buteliukas mažas, tilptų ir didelis. Čia irgi šoninėse duryse telpa, bet išsitraukti tai toksai ne pats gracingiausias žingsnis.
O gale sėdintėm irgi turi kur pasidėti mineralinio vandens buteliuką, tik tai geriau čia šampano nelaikyti, nes iš tikrųjų kratosi ir jeigu buteliai gali šauti, jeigu tauriai gali išsigazuoti. XE turi tokią pačią galų varomą platformą kaip ir XF'as arba Range Rover Velaras naujasis, tai tikrai dėl to turi važiuoti smagiai. Dar gamintojas teigia, kad net 75% visos konstrukcijos yra iš aliuminio, todėl mašina jaučiasi lengvesnė ir jie bent jau patys tada sakė, kad yra žymiai standesnė. Tai važiuoja tikrai smagiai, labai pasiektas geras yra vidurys tarp komforto ir sportiškumo. Tai būtent šitam sektoriuje, kai varžaisi su BMW 3 arba Mercedes-Benz C-klasė arba Audi A4, tai tas yra labai svarbu. Tai pavyzdžiui, C-klasėje viskas orientuota į komfortą, BMW yra šiek tiek sportiškesnis. Nu, o XE toksai grinai per vidurį, jisai tikrai jo labai komfortišku nepavadinčiau, bet ir nepavadinčiau slunkium, važiuoja, manau, šiek tiek smagiau negu Audi A4, bet viskas yra grinai dėl galų varomos komponuotės. Kai Lietuvoje buvo pradėta prekiauti XE, tai jie buvo komplektuojami su dviem dizeliniais varikliais, abu buvo 2 litrų, vienas 163, kitas 180 arklio galių ir dviem benzininiais agregatais, vienas buvo 200, kitas 240 arklių. Beveik pats galingiausias modelis turėjo V6 benzininį 3 litrų variklį, o pats galingiausias, tai yra XE Project 8, jisai turi V8, labai daug arklio galių, bet labai vargu, ar kažkada jį Lietuvoj pamatysim. Mes dabar važiuojam su 2 litrų dizeliu, 180 arklių, tikrai labai gyvas variklis, bet šiurkštokas. Subtiliu jo niekaip nepavadinsiu, nes nuspaudus pavarą, nuspaudus gazą labai garsiai pasigirsta jisai, bet greičiausiai visi 4 cilindrų dizeliai bus tokie triukšmingi ir tai yra nesvarbu, ar tai yra Audi, ar tai BMW, bet po 5 metų jie tiesiog visi prabyla tuo pačiu balsu. Įdomus dalykas tas, kad sportinio pavarų perjungimo režimo taip lengvai neįsijungsit, nes ratukas to neleidžia padaryti, jį reikia spustelt ir tada įsijungia sportinis pavarų perjungimas. Buvau girdėjęs įvairiausių nusiskundimų, kad labai stori statramščiai XE, tai jie tikrai labai stori, bet važiuojant mieste, eisme didelio diskomforto aš tikrai nejaučiu, nors statramstis va ką tik paskandino visą Opel Zafirą, bet labai trumpai ir tikrai nėra didžiulės tragedijos. Prieš mane yra viešai visiems prieinama labai gera pakabų tikrinimo bazė. Štai šitoj sankryžoj bruka susijungia su asfaltu ir labai stipriai viską ištranko, tai pasižiūrėsiu, iš ko drepta yra XE pakaba, kuri, kaip gamintojas sako, labai yra sudėtinga tiek prieki, tiek gale, todėl pats laikas ir pasižiūrėti. Triukšmas nepasakyčiau, kad didelis. Tikrai visi akmenys jaučiasi, jokių čia stebuklų nėra, bet tikrai aukso viduriukas tarp sportiško to tokio kratymosi ir merso plaukimo virš asfalto. Nežinau, gal 9 parašyti. Norėčiau 10 parašyti, bet nemanau, kad esu didelis pakabų ekspertas. Mano žinias ties to ir pasibaigė, todėl atvažiavom į R2L servisą, kur mums ekspertai papasakos, kas genda šitose automobiliuose, kas genda brangiausiai, o gal kažkas iš vis negenda. Tai aš galėčiau pasakyti, kad yra keletas labai svarbių akcentų. Šis automobilis nėra populiarus. Mhm. Ir todėl pakankamai retas atvejis yra ir autoservisuose. Bet todėl mums ir gana aiškiai išryškėjo jo neigiamas kai kurios savybės. Ir patikimumas jo šito automobilio nėra labai geras. Mhm. Jeigu kalbėsim apie variklį ir apie pakabą pagrinde,
Jeigu iš salono pusės žiūrint, kad vairuotojui kas nepatogu, tai dažniausia pasitaikantis gedimas yra salono oro padavimo sklendžių automatinis valdymas. Mhm. Jisai tikrai dėja, bet pakankamai dažnai genda. 2 litrų dizelinis varikliukas pasižymi tokia neigiama savybė, kadangi variklio voštuvų dangtelis yra sujungtas kartu su įsiurbimo kolektorium, tai nuo įkaitimo ir atvėsimo labai dažno trūksta šitie dangteliai ir pradeda taškytis tepalas arba siurbti pro kraštą orą. Tai čia vienas iš pagrindinių šitų varikliukų gedimų. Taip pat, žinoma, problemos būna su EGR-ais, kada praplauti nepavyksta, o naujas kainuoja labai brangiai. Kiek maždaug kainuoja? Kaina, jeigu EGR paimsime, kaina virš 250. Uh-huh. O tas dangtelis? Dangtelio kaina yra netokia didelė, apie 180, priklausomai nuo to, kokia situacija yra, vadinkime, kas rinkoje, nes tiekėjai irgi skirtingom kainom teikia. Uh-huh. Tačiau tai tikrai pakankamai skaudi kaina tai kiekvienam vairuotojui. Šitas jisai konkrečiai konkuruoja su Audi A4, BMW 3 ir Mercedes C klasės, tai ar galima sakyti, kad jisai pigiau remontuojamas arba pigiau genda, ar tik atvirkščiai? Atvirkščiai, šitas automobilis dažniau genda, uh-huh. yra brangi remonto kaina, kadangi technologija gamybos tokia, kad daug ką reikia išardyti ir detalės taip pat brangios. Ir dar vienas dalykas, kad šitų detalių tikrai ne visada būna iš karto, todėl reikia užsakyti ir laukti kelias savaitės, kol detalės atvažiuoja. Jeigu kalbėtų toliau apie pavarų dėžę, tai su pavarų dėžė didelių problemų tikrai nėra šitiems automobiliams ir gedimų beveik nepasitaiko. Tačiau jeigu mes judėsime link pakabos elementų, tai čia pakabos elementų yra labai daug, sudėtinga pakankamai. Aha. Ir priekinė, ir galinė pakaba, svirčių, šarnyrų ir dar pagrindinė bėda ta, kad visi beveik šarnyrai yra plaukiantis. O tų plaukiančių šarnyrų ir keitimas, ir kaina yra labai didelė. Todėl remontuoti pakabą Jaguarui yra ypač brangu. Jeigu jisai tikrai neretai genda ir brangiai genda, dėl ko žmonės renkasi? Jaguaras yra, kaip čia pasakyti, arba labai patinka žmogui, arba visai nepatinka. Tai tiems, kuriems patinka, jie sutinka pakentėti dėl, vadinkime, šitų detalių kainų ar remonto kainų, tačiau važinė su Jaguaru. Tai yra ir prestižo reikalas. Ar paprastas žmogus gali vizualiai pamatyti tokius gedimus, pirkdamas automobilį, ar reikėtų vežti pas specialistus? Na, vienu atveju, jeigu tepalas laša ir tai matosi ant asfalto dangos ar garaže ant dangos, tai reiškia, gali pamatyti ir pats. Arba, vadinkime, jeigu aušinimo skysčio trūksta sistemoje, užsidega lemputė, kad variklis perkaitinėja šiuo metu. Tai tokius dalykus gali pastebėti, tačiau dauguma gedimų yra tiesiog automobilis pradeda arba netraukti, silpniau gerokai važiuoti. O iš tikrųjų tai yra jau ryškėjantis gedimas, kurį teks taisyti autoservise. Iš išorės pasakyti šito dalyko negalima. Dar čia salone yra tas toksai pavarų svirtis su ratuku, kituose Jaguaruose irgi yra. Ar būna kažkokių gedimų, tokių košmariškų su šitais? Neteko girdėti ir pas mus nei vienas automobilis nebuvo atvažiavęs dėl pavarų dėžės ar perjungimo mechanizmo remonto. Labai daug X7 turi pliusų, labai nemažai turi ir minusų. Aš esu pasimetęs, todėl nusprendžiau praeivių paklausti, ką jie galvoja apie X7. Graži. Aš pasakyčiau, kad moteriška. O labiau norėtumėt tokios ar BMS'o trečią? Oi ne, tikrai BMS'o nenorėčiau. Ačiū Jums labai. Aš norėčiau paklausti, ką Jūs galvojate apie šitą automobilį? Mano viskas gerai, ne Žigulys. O norėtumėt labiau tokio, ar BMW, ar Audi, ar Merso? Aš Toyotos gerbėjas. Tai tokie Jaguarai visokie Jums nelabai? Da, aš nieko prieš, bet aš Toyotos gerbėjas. Supratau, ačiū Jums labai. What do you think about this Jaguar XE? It's a gorgeous car. Yeah, I actually had an XF at one point. It's a very nice car. Yeah, I like it a lot. It's got nice clean lines and it's
Yeah, it's a very good looking car. Would you rather drive a BMW or this Jag? Actually, I just rented a BMW and I didn't like it at all. I much prefer the Jaguar, yeah. Thank you. You're welcome. Jaguar XE. Žavesio ir kontroversijos mišinys. Vieniems labai patinka, kitiems galbūt nelabai. Vieni visiškai sutinka važinėti net ir su jo nedidelėm problemom. Kiti renkasi Toyotas ir važinėja be galvos skausmo. Bet aišku viena, kad jį perkate dėl savo širdies ir tikrai ne dėl proto, nes universalo nėra, gale vietos beveik nėra, o vairuojasi tikrai labai smagiai. Ir, kaip sako Jagas, daug smagiau negu trečios klasės BMW. Abu reikėtų išbandyti prieš perkant, taip pat būtinai išbandykit Audi A4 ir Mercedes-Benz C klasė bei Lexus ES. Ačiū, kad žiūrėjot. Komentaruose rašykit, kokius norit automobilius pamatyti arba kažką gal dar reikėtų apie XE pasakyti. Taip pat nepamirškite subscribinti mūsų kanalo, pasirinkti tą varpelį. Subscribe galite spausti čia. O visus kitus mūsų video ir apžvalgas galite pažiūrėti čia.